like I said before the game, right now we are a very tough moment since before New Year. We made some players were sick. We played some games without point guards. We lost two games, unacceptable. And now we show character. We made some front ahead in Nymburk also now again. But of course, today it was enough to beat Žalgiris. We were very competitive. At the end of the game, we were up 3 points, and at that moment we didn't have player who will take responsibility, who will take some shot. We didn't grab important defensive rebound, and of course Žalgiris made some free throw, some shot, and they won. For us, was nothing is good when you lose the game, but for us it's good that we show that we can play good basketball, and we must keep working hard. Coach, how much was it bad for the team with that three technical fouls at the start? I never talk about referees, okay, but I don't understand Lithuanian. Simas for sure tell something, okay, that's one technical. For me, I just ask on English, I stay behind the line, I ask why 14 seconds. I made mistake because we try to take the ball, and I was thinking that it's less than 14 seconds. I just ask why 14 seconds. He gave me technical, and I don't know why technical for Sinovets. That's from honestly what I think. I cannot say nothing about Simas technical. I don't understand Lithuanian. But for me, I just ask why 14 seconds without any bad words. I'm not type of coach who use bad words. And I don't know why technical for Sinovets on out of bounds. For sure, that's 3 points in close game, very important. Aš galvoju, kad rungtynės mums buvo gana prastos, sąžiningai gerų rungtynių aš nesitikėjau. Norėjosi išlošti keletą taškelių ir tą pasakiau žaidėjom, tą jie įvykdė. Aišku, matosi, kad esam tikrai, kaip jau sakiau anksčiau, esam išsibalansavę truputį ir žaidėjų pastangos tikrai yra puikios, bet galva yra truputį perpildyta, nežinau, visokiom mintim ir kažkas neleidžia konkrečiai koncentruotis į žaidimą. O tas, galvoju, yra 4 rungtynių pralaimėjimas, atsiranda nervuotumas ir kad ir būtų tokios pastangos, gražaus krepšinio negalima rodyti. Šiandien galėjo būti viskas žymiai lengviau, jeigu ne aibė pramestų baudų, jeigu ne aibė pramestų metimų iš pokrepšio ir okay. Varžovą palikti mažiau negu 70 taškų su tiek klaidų irgi nėra labai jau blogai. Taip kad, vėlgi sakau, yra sunkus mums tas periodas ir aibė tų rungtynių tikrai nepadeda ir norėtųsi biški ramybės ir pasitreniruoti ir ramiau, bet yra kaip yra, nereikia verkti, kaip sakoma, ir reikia iš tos situacijos išlipti. Aš galvoju, kad labai svarbu buvo išlošti, bet daug kas nepakeičia. Sakau, aš per pastarąsias 2-3 rungtynės matau aibę labai gerų ženklų. Vėlgi šiandien tas neito ir žaidimas ir gautas krūvis tiek ir psichologinis ir fizinis jam tikrai padės sugrįžti į rungtynes, į tą ritmą. Ir Paulius tikrai žaidė momentais gerai, tačiau, sakau, mes vis dar nesužaidžiam rungtynių, kaip pas mus dauguma žaidžia gerai. Ir tikėsimės, kad tai yra netolimoje ateityje. Jonas palengva įvedamas į rotaciją, tokios rungtynės sujaukia planus ir jau įleisti, ar tiesiog yra planas? Taip, žinote, vis dėlto nereikia meluoti. Kažkiek tai dega užpakalis visiems ir taip degant į tą gaisrą mesti
mesti naują žaidėją yra nelabai logiška. Ir sakau, šiandien reikėjo pergalės ir ją pasiekėm ir einam toliau. Ir toliau bandom spręsti savo problemas ir tikimės, kad tas labai sunkus laikotarpis yra už nugaros. Nežinau, man atrodo nusileido, tai kad tas smūginis toks dalykas, jisai būna paprasčiausiai, kaip irgi čia dabar man šnekėti lengva, bet jisai būna paprasčiausiai, nu, neilgalaikis, nežinau, jisai nukrito žiauriai negražiai. O daugiau žiūrėsim, kokią situaciją, bet žinote, neitui reikia pagalbos, čia yra faktorius, kurį mes aišku visi žinom. Apie tą pagalbą kalbant. Pirmas pakilo Maslova Jokubaitis, paskui Voltmas, paskui turbūt dėl tojo ryčio gale Voltmas žaidė kitų žaidėjas. Žinote, ar nefunkcionavo, čia yra faktas, kad nefunkcionavo komanda. Tomas puikiai žaidė gynybui. Manau, kad jisai 2-3 atakas konkrečiais nurodymais tikrai galėjo komandą įvesti į polimą, nes tuo metu nusprendėm žaisti ant Mariaus, kuris šiandien tikrai jautėsi labai gerai. Ir tokios tos idėjos, tai buvo man panašiai liko apie 5 minučių atkarpą, tuo metu turėjo būti komercinė minutės pertraukėlė, dar aš berods turėjau, jeigu neklystų 2. Tai neitui buvo reikėjo, kaip sakant, porą minučių poliso ir nusprendėm daugiau statyti ant gynybos ir su Mariaus polimu. Ne, buvo šiandien jau taip blogai, tikrai žaidžiam prieš komandą, kuri turi labai daug laiko pasiruošti. Jeigu mes sumetam keletą baudelių, žinote, krepšinis atsiverčia labai greitai. Jeigu mes sumetam keletą baudelių, ypač pirmoji pusėje, kur berods prametėm 7 ar 8, 9, įsivaizduoji, su 9 pramestom baudom žaidžiam. Ir kažkiek tai tu eini priekį, vis tiek priekį yra lengviau psichologiškai, negu pastoviai pralošinėti, ypač kai tu praloši 4 rungtynės iš eilės. Tai gali viskas būti ir lengviau, bet dabar lengviau nereikia tikėtis. Ateina komandos gyvenime tokie periodai ir jie paprasčiausiai tokie būna. Ir tu iš jų turi išlipti tik tai su savo charakteriu ir, kaip sakant, buvimu kartu ir atsidavimu konkrečiai komandai ir sistemai. Kitas kelias absoliučiai neegzistuoja. Treneri, kalbant apie puolimą, tokia detalė, kaip pasigirti tokių paieškojimų savęs išsimesti tritaškių. Tai dažniausiai matau, kai ištampama gynyba, gaunu laisvės metimą išmetą. Ar tai yra toksai braižo žaidimis, ar vis dėlto ir pačiam truputėlį tūksta to tokio, kad išsivestų patys iš užtvaros gerai išeiti? Nežinau, tritaškius pirmiausia reikia turėti kam mesti, kitas dalykas yra labai pats svarbiausias, juos reikia susikurti. Taip kad varžovas irgi nėra kvailas, jisai žino, kad tritaškius mes Grigonis, Milaknis, kurie jau tikrai nepraleis progos, o man tai absoliučiai nejaudina, tai aš žinau, kad su visa mūsų komanda, su visa mūsų sistema mes esam viena geriausių puolančių komandų Eurolygoje. Galbūt ne šiai dienai, tačiau mes bandom įvesti naujų žmonės ir bandom tą būti ir, sakau, kiekvienas laisvas žmogus pas mus meta į tą, jeigu dabar šiai dienai mes ieškom kažkokių tai sliekų, tai aišku, tritaškiai yra ir kiekvienas iki ieškodamas sliekų rasi daug. Sunku pasakyti, reikia vėl žiūrėti, ateisim su savo idėjom. Vėlgi Šiauliai žaidė vakar, mes žaidžiam šiandien. Man kaip ir nelogiška. Tikrai tai yra vienas iš metų titulų ir jį nežiūrėsim pro pirštus, bet idėja visą laiką, kad mūsų komandai žaistų 12 žaidėjų, jeigu įmanoma, kartais tas pavyksta, kartais nepavyksta ir sakau, reikia, aš galvoju, mūsų profesijoje kartais, jeigu situacija leidžia žiūrėti labai į ateičiai, o jeigu situacija neleidžia, reikia žiūrėti sekančią dieną, taip kad bandysim daugiau mažiau tą ir spręsti Šiauliuose.
Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.